Pamokos tema – Renesansas Europoje – humanizmas – reformacija. Turbūt ne kiekvienas iš mūsų atsakytų į klausimą, kas yra renesansas, kokie žmonės tada kūrė, kas buvo atrasta, bet užtenka paminėti tik žymiausią to laikotarpio dailininką ir išradėją Leonardo da Vinci, kai visi sušuksime, kad mes apie tai bent kažkiek esame girdėję. Matė įžymųjį paveikslą Mona Lizą, ar girdėjai apie nuostabiausius jo išradimus?